nori visus metus nemokamai naudotis internetu ar televizija. Misija įmanoma. Pasinaudok prenumeratos akcija, gauk nuolaidą ir laimėk didįjį prizą. Net metus nemokamų Baltikum paslaugų. Baltikum. Laimėtojai renkami kas mėnesį. Trečiadienio spalio 5 dienos Jurbarko žiniose matysite. Naujas šildymo sezonas Jurbarke pradedamas su biokuro katilo paleidimu ir nauju filialo direktoriumi. Viešoji įstaiga pirminės sveikatos priežiūros centras ir Jurbarko kūno kultūros ir sporto centras jau turi savo vadovus. Tarptautinės mokytojų dienos proga gimnazistai savo mokytojams linki kantrybės. Pedagogams aktuali valstybinės mokesčių inspekcijos informacija. Nuo šiandien Jurbarke pradedamas 2016-2017 metų šildymo sezonas. Visi parengiamieji darbai užtruks porą dienų, todėl jaukia šiluma daugiabučių namų gyventojai galės mėgautis jau šį savaitgalį. Norintys pataupyti ir dar nepradėti šildymo sezono, šilumos vartotojai gyvenamuosiuose namuose turi teisę, suderinę su šilumos tiekėju, jeigu yra techninės galimybės patys nuspręsti dėl savo pastatų šildymo pradžios, nepažeidžiant higienos normų reikalavimų. Šis šildymo sezonas jurbarkiečiams ypatingas ne tik savo ankstumo, bet ir tuo, jog šilumos gamybai bus naudojamas biokuras. Nuo praėjusios savaitės vidurio akcinės bendrovės Kauno Energija filialo Jurbarko šilumos tinklai katilinėje pradėjo veikti naujas 5 MW galios biokuro katilas, gaminsinti šilumą Jurbarko miesto šilumos vartotojams. Katilas buvo pastatytas kiek daugiau nei per pusmetį, o jo statyba buvo investuotas beveik 1 milijonas eurų. Ernestos įmonių grupiai atliekant darbus katilinėje įrengtas jų pagamintas biokuru kūrenamas 5 MW galios vandens šildymo katilas su pakura bei pagalbinės įrenginiais. Taip pat biokuro sandėlis su biokuro transportavimo įrenginiais ir kitais priklausiniais. Vykdant projektą, buvo maksimaliai išnaudota esama katilinės infrastruktūra. Naujos įrangos statybą savo lėšomis finansavo akcinė bendrovė Kauno Energija. Biokuro katilas Jurbarko katilinėje pastatytas siekiant sumažinti gamtinių dujų naudojimą šilumai gaminti, taip sumažinant šilumos gamybos sąnaudas ir atpiginant šilumos energiją Jurbarko ir Kauno vartotojams. Šildymo sezono metu juo bus pagaminama iki 70% visos mieste suvartojamos šilumos. Nešildymo sezono metu visa mieste karštam vandeniui ruošti suvartojama šiluma. Tik šalčiausiais metų mėnesiais dalį šilumos reikės pasigaminti deginant gamtinės dujas. Planuojama, kad per metus naujojų katilų bus pagaminama apie 25 tūkstančiai MW šilumos energijos. Kaip skelbia Kauno Energija, pastačius 8 biokatilus Kaune ir Kauno rajone, bei atsiradus konkurencijai su nepriklausomais šilumos gamintojais, ženkliai sumažėjo vidutiniai vartotojams tiekiamos šilumos kaina. Sumažėjo ji ir jurbarkiečiams, nes šilumos kaina nustatoma vienoda visos bendrovės mastu. Nepaisant, kad šilumai gaminti Jurbarke vis dar buvo naudojamos brangios gamtinės dujos. Kuro dedamoji naudojant gamtinės dujas Jurbarko šilumos tinkluose šiuo metu sudaro 6,5 cento už 1 kWh, neskaitant kitų gamybos sąnaudų. Palyginimų vartotojai už 1 kWh šilumos Jurbarke už rugsėjo mėnesį mokėjo kiek daugiau nei 4,5 cento, skaičiuojant su pridėtinės vertės mokesčiu. Spalio mėnesį pradės naudoti biokurą, kurio dedamoji Jurbarko šilumos tinkluose sudarys apie 1,7 cento už 1 kWh. Skaičiuojama, kad investicijos į naują biokuro katilą Jurbarke turėtų atsipirkti per 2 metus. Ateityje bus galimybė pasinaudoti ES lėšomis, katilinė dar bus modernizuojama. Biokatilo paleidimas Jurbarke beveik sutapo ir su naujojo filialo vadovo darbo pradžia. Nuo šios savaitės pirmadienio akcinės bendrovės Kauno Energija filialo Jurbarko šilumos tinklai direktoriumi dirba Darius Virvilas. Jurbarkiečiams jis yra gerai pažįstamas, kaip ne vienerius metus vadovavęs kitai energetikos įmonei. Pradėjau savo darbinę veiklą elektros tinkluose ir taip jau sutapo, kad po 25 metų pakeičiau šiek tiek darbo kryptį. Negaliu sakyti, kad tai visiškai nauja man sritis, nes tai yra elektros energetika, yra šiluminė energetika, labai panašios šakos, kažkada ir tie patys šilumos ir elektros tinklai buvo vienos įmonės AB
Lietuvos energiją sudėti, tai mes kaip ir buvom bendradarbiai, taip kad tikrai nėra kažkokia labai didelė naujiena, nu, bet ta prasme, aišku, profesinė kryptimi reikia šiek tiek persinortuoti į šiluminę energetiką, bet kaip ir minėjau, tai tarpusavį labai labai susiję. Ir dirbau elektros tinkluose nuo pat nuo monterių pareigų, paprasčiausio atėjo monterių, paskiau kilau pareigose inžinierius, vyresnysis inžinierius, paskiau perėjau vadovauti Jurbarko tinklų skyriui, ten dirbau vadovų pareigose 10 daugiau metų ir taip susiklostė, kad šiai dienai esu Jurbarko šilumos tinklų direktorius. Kaip ir dera vadovui, pirmąją savo darbo dieną jis skyrė susipažinimui su darbuotojais ir visu šilumos ūkiu. Pirmą dieną apėjau ūkę su atsakingais darbuotojais, su technikos direktoriumi Antanu, su meistru Vytu, apėjom, apžiūrėjom ir patalpas, apžiūrėjom naujo biokuro katilą, apžiūrėjom, kaip jisai veikia, daug, daug naujovių be abejo, apžiūrėjom technikos parką, nu, kaip ir normaliai pirmą dieną darbe. Naujasis šilumos tinklų direktorius žadėjo būti geru bei reikliu vadovu savo darbuotojams ir sakėsi nesibijantis jo laukiančių naujų iššūkių ateityje. Na, koks esu vadovas? Na, tikiuosi, vadovas būsiu geras, reiklus pavaldiniams, bet ir teisingas tuo pačiu. Puikiai sekėsi darbuotis ir su elektros tinklų kolektyvu, kur dirba ranką rankon vienoj komandoj, taip kad manau, kad tikrai rasiu bendrą kalbą ir su šilumos tinklų darbuotojais. Daugelį iš jų iš tikrųjų ir pažįstu, taigi čia Jurbarkas, nieko nenuslėpsi, kai kas netgi ir kaiminystėje gyvena, bet manau, kad tikrai tik tai dirbant kartu su visu kolektyvu galima, vadovas vienas nieko nepadarys, tik tai kolektyvas gali susidoroti su kasdieniais iššūkiais ir problemomis darbe, kadangi tikrai ir pačiam kolektyvui biokuro katilas yra taip pat naujovė, daug naujų procesų, kurių nebuvo prieš tai, daug naujų technologijų, kurias reikia įsisavinti, taip kad yra normalu, kad čia dienai šiek tiek visi, na, tokioj ne visiškai ramioj būsenoj, bet manau tikrai, kad tikrai viskas susistyguos, nes ir pats katilų paleidimas, bandymas derinimas dabar vyksta, taip kad nauji visi iššūkiai dar ateity laukia mūsų. Šią savaitę Jurbarko rajono savivaldybė organizavo 2 konkursus į jai pavaldžių įstaigų vadovų vietas. Konkursuose buvo išrinkti viešosios įstaigos Jurbarko pirminės sveikatos priežiūros ir biudžetinės įstaigos Jurbarko rajono kūno kultūros ir sporto centro direktoriai. Apie tai, iš kiek pretendentų buvo renkami vadovai ir kas laimėjo konkursus, Jurbarko žinios kalbasi su šių konkursų komisijos pirmininku Jurbarko rajono savivaldybės meru Skirmantu Moskevičiumi. Pirmadienį įvyko konkursas Jurbarko rajono pirminės sveikatos priežiūros centro direktoriaus pareigoms užimti. Dalyvavo viena pretendentė, Remigė Mencienė, jinai šį konkursą ir laimėjo. Šiandieną, tai yra antradienį, vyko konkursas biudžetinės įstaigos Jurbarko rajono kūno kultūros ir sporto centro direktoriaus pareigoms užimti. Dalyvavo 2 kandidatai, tai Nerijus Bložys ir Karolis Bauža. Laimėjo konkursą Karolis Bauža. Pirmoji mano minėtų arba Jurbarko PSPC vadovo konkurso buvo pateiktas tik vienas prašymas. Į antrąjį mano minėtą konkursą kūno kultūros ir sporto centro direktorės pareigoms užimti buvo pradžioje pateikti 3 prašymai, bet vienas iš jų netiko reikalavimų, išsilavinimo reikalavimų. Ir galiausiai konkurse buvo leista dalyvauti 2 kandidatams. Remigė Mencienė pirminiam sveikatos priežiūros centrui vadovavo ir prieš konkursą. Ji direktorės pareigas eina nuo 1996 metų spalio mėnesio. Pagal Lietuvos Respublikos sveikatos priežiūros įstaigų įstatymą, įstaigos vadovas į pareigas priimamas 5 metams. Remigė Mencienė šias pareigas pradės eiti, kai tik bus gautas atsakymas iš specialiųjų tyrimų tarnybos. Remigė Mencienė 1982 metais Kauno medicinos institute baigė gydomąją mediciną, o nuo 1983 metų rugpjūčio 1 dienos dirba Jurbarko poliklinikoje vidaus ligų gydytoje. Skirtingai nei ji, kitos savivaldybės įstaigos Jurbarko kūno kultūros ir sporto centro direktoriumi tapęs Karolis Bauža vadovaujamo darbo patirties neturi. 2010 metais Lietuvos kūno kultūros akademijoje jis baigė sporto bakalauro, o 2012 Kauno technologijos universitete švietimo vadybos magistratūros studijas.
Karolis Bauža yra gerai žinomas kaip dzido imtynininkas. 2009 metais jis buvo antrasis šios sporto šakos atstovas, nepriklausomos Lietuvos istorijoje tapęs Europos čempionu. 2012 metais Karolis Bauža dalyvavo ir olimpinėse vasaros žaidynėse, kur užėmė 9 vietą savo svorio kategorijoje. Sporto centro direktorius pareigas jis pradės eiti nuo spalio 17 dienos. Spalio 5 yra švenčiama tarptautinė mokytojo diena. Nuo pat ankstyvo ryto Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos mokiniai savo mokytojus pasitiko su gėlėmis ir gražiais šventiniais palinkėjimais. Ne vienas vaikas paklausęs, ko norėtų būti užaugęs, pirmiausiai ištaria mokytojo profesiją, nes tuomet jiems atrodo pedagogo darbas toks viliojantis, ilgos atostogos ir trumpa darbo diena. Tačiau iš tiesų, kasdienis mokytojo darbas yra be galo varginantis. Mokytojas turi prisimti atsakomybę ne tik už vaikų saugumą, bet ir jų išsilavinimą ir ugdymą. Skirtingai nei kitų profesijų, mokytojo darbo rezultatai pamatomi tik tuomet, kai jo mokiniai užauga ir išeina į gyvenimą. Ir tik pasiekia aukštumų ar išsvajotų tikslų, jie prisimena savo mokytoją, kuris į juos sudeda savo žinias, įskiepia meilę mokslui ir padeda nepasiklysti klaidžiuose gyvenimo labirintuose. Neretam iš mūsų mokykla asocijuojasi su didelė klasės lenta, šalia jos stovinčia mokytoja su įkuodelį susuktais plaukais ir rankoje laikančia kreidą. Kol mokomis mokykloje, gerais pedagogais įvardiname tuos mokytojus, kurie neužduoda namų darbų, neparuošia sunkių kontrolinių ar nebara už vėlavimai pamokas. Klausimą, koks mokytojas vadinamas geru, šventinį rytą uždavėme savo mokytojus sveikinusiems gimnazistams. Geras mokytojas yra tas, kuris vertina visus mokinius vienodai, nes nežiūri, kas turi kažkokių geresnių gabumų ar kažkas geresnį pažymį, o į visus žiūri vienodai ir savo dalyką moko taip pat visus vienodai, o nesistengia kažkurių gabių žmonių ir tik dėl jų mokyti. Tai manau, turi mokytojas gebėti išmokinti ir tuos truputį mažiau gabumų turinčius tam dalykui mokinius. Aš manau, kad mokytoja turi būti ne tik specialistė savo dalyko, bet jinai turi ir padėti vaikui jį suprasti, būti jam mama, teta, sesuo ar panašiai draugė, geriausia draugė. Tada yra tikrai labai smagu, kai taip mokytoja su tavim atvirai kalbasi, bendrauja. Ko gero nesuklysime pasakė, jog iš visų mokytojų labiausiai atmintin mum įstringa pirmoji mokytoja, kuri pasitinka mus įžengiančius į pirmą klasę ir jo paaugusius išlydi į pagrindinę mokyklą. Aš savo pirmojo mokytoją atsimenu tik gerų žodžių, nes išmokino įvairių dalykų ir rankdarbių ir pačių tikrai tų visų esminių dalykų ir va tokių truputį iš savo patirties išmokusi, va, tai iš tikrųjų labai, labai buvo smagu prisiminti. Mano mokytoja taip pat buvo labai gera ir ją apie atsiliepiu tik tais gerai. Pas ją ir dabar net nueinu aplankau ją, nes tai buvo mokyta, kuri tikrai buvo man mama, man buvo draugė geriausia. Tiesiog jinai buvo toks žmogus, su kuriuo tikrai buvo galima pasikalbėti, atvirai pabendrauti. Ir dabar taip pat prisimenam, koks aš buvau mažas, aš taip papasakau, kokia jinai man buvo brangi. Tarptautinės mokytojų dienos proga gimnazistai visiems mokytojams palinkėjo kantrybės darbe ir sėkmės asmeniniame gyvenime. Dabar su mokiniais susitvarkyti yra tikrai labai sudėtinga ir mums patiems kartais įsidėti klasėje yra labai sunku ir aš tikrai suprantu mokytus, koks sunkus darbas yra su jais visai susitramdyti ir juos visus išlaikyti taip dėmesyje. Noriu palinkėti mokytams, kad jiems šie metai būtų taip pat labai geri, kad sutartų su visais mokiniais, kad būtų labai geri jiems mokiniai ir kad suprastų tiek mokinius ir tiek mokiniai suprastų jas. Šiandien po pietų Jurbarko kultūros centro didžiąją salę rinkosi viso rajono pedagogai į jiems surengtą tradicinę mokytojo dienos paminėjimo šventę. Daug gražių pateikos žodžių ir linkėjimų jiems išsakė rajono savivaldybės vadovai ir kiti šventės svečiai.
Renginio metu ženklu už nuopelnus Jurbarko kraštui buvo pagerbta ilgametė Eržilko gimnazijos direktorė Birutė Genienė. Birutė Genienė energinga, kūrybiška, visuomet išsaugantį optimizmą. Turi tvirtą nuomonę, geba sukurti kolektyvą bendrai veiklai. Draugė su pavaduotojais ir mokyklos bendruomenė atkakliai dirbo, kad įstaiga gautų gimnazijos statusą. O kur dar patriotiški ir tradiciniai renginiai Patrioto diena, Giedraičio krepšinio tauriai, jubiliejiniai šventės, kurių puoselėtojai ir metraštininkai yra pedagogai. Birutė yra aktyvi Eržvilkiškių bendruomenės nariai. Nuoširdžiai dalyvauja bendruomenės veikloje, dalyjasi savo idėjomis, talkina įgyvendinant projektus, rūpinasi Eržvilko miestelio gerovė bei švietimu. Eržvilko gimnazijos bendruomenės ir Eržvilko seniūnijos teikimu Jurbarko rajono savivaldybės meras 2016 m. rugsėjo 22 dieną išleido potvarkį numeris V3/56 dėl apdovanojimo Jurbarko rajono savivaldybės ženklų už nuopelnus Jurbarko kraštui, kuriuo apdovanojo Jurbarko rajono savivaldybės ženklų Eržvilko gimnazijos direktorė Birutė Genienė. Už nuoširdų, sąžiningą vadybinį darbą, patriotinių tradicijų puoselėjimą, aktyvę visuomeninę veiklą mokykloje ir Eržvilko bendruomenėje. Prašyčiau merą įteikti pažymėjimą ir ženklą mūsų dirbėje. Valstybinė mokesčių inspekcija primena, jog teikiant pagalbą mokiniams, kurie pageidauja gilinti studijuojamo mokomojo dalyko žinias ir gaunant iš jų už tai atlygį, pakanka įsigyti verslo liudijimą. Gyventojas, ketinantis užsiimti papildomą mokymo veiklą, pats turi nuspręsti ir pasirinkti veiklos vykdymo teisinę formą. Tais atvejais, kai tam tikro dalyko mokytojas padeda mokiniams pasiruošti brandos egzaminams, teikia pagalbą mokiniams, kurie nori gilinti studijuojamojo dalyko žinias, arba tiems, kuriems mokykloje mokytis tam tikro dalyko sekasi prasčiau ir mokytojas gauna iš tos veiklos pajamų, patogiausiai įsigyti verslo liudimą arba mokesčių inspekcijoje registruoti individualią veiklą. Gyventojų pajamų mokestį nuo pajamų gautų iš tokios veiklos mokytojas gali susimokėti iš anksto įsigydamas verslo liudimą, kvalifikacijos tobulinimo ir papildomo mokymo veikla ir iki kitų metų gegužės pirmosios dienos gautas pajamas deklaruoti metinėje pajamų deklaracijoje. Kitas būdas, kuriuo asmuo gali įteisinti ketinamą vykdyti papildomą mokymo veiklą, nustatyta tvarka registruoti individualią veiklą pagal pažymą. Ir pasibaigus kalendoriniams metams pajamų mokestį apskaičiuoti, deklaruoti ir į biudžetą sumokėti iki kitų metų gegužės pirmosios dienos. Išsiimti, prasitęsti ar nutraukti verslo liudimą, registruoti individualią veiklą patogiausia elektroniniu būdu. Tai galima padaryti prisijungus prie asmeninės mokesčių mokėtojo erdvės Mano VMI. Prisijungimo būdai tokie patys, kaip ir teikiant mokesčių deklaracijas elektroniniu būdu. Išsamią informaciją apie mokesčius galima rasti Valstybinės mokesčių inspekcijos interneto svetainėje arba paskambinus mokesčių informacijos centro telefonu 1882, kurio teikiamos konsultacijos yra įrašomos ir lygiavertės rašytinėms. Šiandien išleistame naujausiame šviesos numeryje skaitykite. Akcinės bendrovės Kauno energija filialo Jurbarko šilumos tinklai katilinėje pradėjo veikti naujas 5 MW galios biokuro katilas, gaminsinti šilumą Jurbarko miesto šilumos vartotojams.
Katilas pastatytas kiek daugiau nei per pusmetį, į jo statybą investavus apie 1 milijoną eurų. Plačiau apie tai skaitykite straipsnėje pavadintame Jurbarko katilinėje paleistas naujas biokuro katilas. Kitoje publikacijoje pavadintoje šmeištų kampanija įvertinta spaudos konferencijoje pasakojama. Spalio 3 dieną spaudos konferenciją surengė kandidatai į Seimą, nutarė pasipriešinti pastaruoju metu bene vieno žmogaus organizuotai šmeišto kampanijai. Spaudos konferenciją sukvietusi Jurbarko rajono savivaldybės tarybos narė Liudmila Norkaitienė paaiškino, kad buvo pakviesti visi kandidatai, išskyrus tuos, kurių kontaktai nenurodyti Vyriausiosios rinkimų komisijos interneto puslapyje. Pasak Norkaitinės, oficialioje Vyriausiosios rinkimų komisijos informacijoje nėra kandidatų į Seimą Dianos Olson, Antano Kliunkos ir Rimos Paukštelienės kontaktinių duomenų. Plačiau apie šią spaudos konferenciją ir apie ką ten buvo kalbama sužinosite, perskaitę laikraštį. Kartu su juo išleistame priede kultūros sala, rašoma apie rašytojų, aktorių ir knygų kritikų suvažiavimą Veliuonoje, sužinosite apie vyriškio hobį, trunkantį jau 50 metų, bei baigtą Veliuonos švenčiausios mergelės Marijos ėmimo į dangų bažnyčios tvarkybos darbų etapą. Visa šias ir dar daugiau naujienų skaitytojai ras naujausiame šviesos numeryje, kurio paskutiniai puslapiai tradiciškai skiriami sportui, renginių anonsams ir kitai informacijai. Sunkiai dirbote ir taupėte geresniam gyvenimui ar sočiai senatvei? Būkite budrūs ir neatiduokite savo pinigų sukčiams. Niekada nemokėkite pinigų, jeigu telefonu paskambinęs asmuo prašo atlygio ne už jūsų giminaičio padarytą žalą. Niekada neįsiduokite, kur laikote savo santaupas. Atminkite, kad tik sukčiai prašo parodyti pinigus, kad galėtų užsirašyti banknotų numerius. Niekam nepatikėkite elektroninės bankininkystės prisijungimo kodų, net jeigu jums pranešama, kad yra didelių problemų su banko sąskaitomis. Niekas, nei policija, nei banko darbuotojai neturi teisės reikalauti jūsų atskleisti šių duomenų. Netapkite lengva nusikaltėlių auka, nepasiduokite sukčių provokacijoms. Patekus į sukčių spąstus arba įtarus, kad jūs bando apgauti, nedelsiant praneškite telefonu 112. Tai yra autonominis dūmų signalizatorius. Jis veikia tik įdėjus maitinimo elementus. Prietaisas, aptikęs dūmus, skleidžia įspėjamąjį garso signalą apie gaisrą. Šis vyras namie irgi įsirengė dūmų signalizatorių, tačiau išėmė iš jo elementus. Žmogus žuvo, nes nesilaikė šio prietaiso naudojimo instrukcijos reikalavimų. Naudok dūmų signalizatorių tinkamai.